Tad šiandien mano mylimų žiūrovų pageidavimų dažysime margučius dviem būdais. Dviračio aš neišradinėjau. Ir taip kaip aš, tikriausiai margučius dažote ne vienas. Bet kaip sakoma, kiek šeimininkių, tiek ir skirtumų. Man bus malonu, jei jūs dėl savęs atrasite ką nors naujo. Pirmam būdui mums reikės dažų kiaušiniams. Nesvarbu, ar tai bus tablečių pavidalo ar skystis. Taip pat mums reikės 9% acto, vandens, aliejaus, guminių pirštinių, nedidelių indelių, popierinio rankšlašio ir kietai virtų šiltų kiaušinių. Taip pat kiaušiniams nuriebinti aš panaudosiu degtinį. Dažus paruošėme taip, kaip užrašyta ant pakuotės. Tik vandens pilame 3 kartus mažiau, kad spalvos būtų ryškesnės. Na, o 9% acto pilame po 1 valgomąjį šaukštą kiekvieną spalvą. Dažai paruošti. Dabar nuriebinsime kiaušinius. Kiaušiniams nuriebinti aš panaudojau paprasčiausią degtinę. Dar galima nuplauti ir ūkišku muilu, nes ant nuriebintų kiaušinių spalva pasidengia geriau. Kiaušinius vyniojame į popierinį rankšluostį. Arba galima dar panaudoti ir popierinės servetėlės. Ir toliau margučių grožis priklausys nuo jūsų fantazijos. Galiu pasakyti tik tiek, kad kuo daugiau bus priglamžytas popierius, tuo įdomesni bus raštai ant kiaušinių. Popierius turi būti gerai primirkęs dažais. Jei visas kiaušinis pasidengia spalvomis, reikia gerai, bet labai atsargiai, kad nesutrintume kiaušinio. Prispausti popierių, kad spalvas pasiektų kiaušinį. Ir tai paliekame geram pusvalandžiui, kad kiaušiniai nusidažytų. Antras būdas bus paprastesnis. Mums reikės nevirtų kiaušinių. Druskos, svogūnų lūkštų, nebereikalingų, bet švarių moteriškų kojinių ir briliantinės žalumos. Taip pat nepamirškite pirštinių šlakelio aliejaus nudažytiems kiaušiniams patepti. Į kojinę supakuojame kiaušinį su svogūno lūkštais. Vis atsimenu, kaip vaikystėje laukdavau velykų dėl margučių dažymo. Ir vienais metais buvo labai smarkiai supykusi ant mamos, nes ji nudažė kiaušinius svogūno lūkštose. Ir labai džiaugiasi, kad šiais metais vaikai nebus išsiteplioję. O jūsų vaikystėje buvo įdomių istorijų prieš Velykas? Parašykite komentaruose, manau, kad visiems bus įdomu paskaityti ir prisiminti. Užrišame kojinę ir lūkštus gražiai paskirstome, kad pasidengtų visas kiaušinis. Ir dabar kiaušiniai keliaus į puodelį. Užpilame šaltų vandenį. Vanduo turi kiaušinius apsemti. Supilame briliantinę žalumą. Dedame šaukštą druskos, o puodelis keliaus ant viryklės, kur virsime kiaušinius apie 20 minučių. O po to dar palaikysime 10 minučių. Kol margučiai vėsta, pasiruošiu lizdą kiaušiniams dėti. Štai tokių žalių šiaudų radau pirkti. Tai jais ir išklosiu krepšelį. Išviniojame margučius nudažytus pirmojų būdu. Štai tokie margučiai mums gavosi. Patepame aliejumi, kad kiaušiniai gautų blizgesį. Ir dedame į lizdelį. Atėjo pažiūrėti, kas gavosi su margučiais dažytais antruoju būdu. Na kągi, taip pat gražiai margi. Svogūnų lūkštus nudažytus briliantinę žalumą išdžiovinsiu ir pažiūrėsiu. Gal gausis kas nors įdomaus, jei dar kartą bandysiu dažyti kiaušinius. Vėlgi, margučius patepame aliejumi ir jie keliauja į lizdelį. Šiandien mes naudosime įvairius žalumynus. Pas mane rozmarino šakelė, petražolių lapelis, mėto šakelė ir krapai. Žodžiu, viskas, ką radau augant ant palankės. Taip pat mums prireiks briliantinės žalumos. Lapelius pamirkome briliantinėje žalumoje ir paliekame pusvalandžiui apdžiūti. Nepamirškite pirštinių, nors rankas išteptas briliantinę žalumą galima nuplauti ir spiritu. Tik šiek tiek reikia pavargti. Jau išbandžiau. Šiuo būdu margučius dažysiu pirmą kartą.
Dar naudosime žalius kiaušinius, įvairių svogūnų lukštus, taip pat radau įvairių tinklelių, į kuriuos buvo supakuoti vaisiai. Nu, o darželėje nuskiniau kelis pavasarinių gėlių žiedus. Žalias ir gėlės prie kiaušinių pritvirtinsiu siūlų. Bet tai labai nedėkingas užsiėmimas. Gal jūs žinote kitų būdų, kaip galima gražiai pritvirtinti žalumynus prie kiaušinių, kad jie gražiai prigultų, nereikėtų tiek vargti ir liktų įvairūs raštai. Parašykite, prašau, komentaruose. Per kitas Velykas išbandysime ir mes. Kiaušinius pakuojame į nebereikalingas, bet švarias moteriškas kojines ar tinklelius nuo vaisių. Ir merkiame į vandenį su šaukštu druskos ir raudonų svogūnų lukštais. Nes kiaušiniai išvirti raudonų svogūnų lukštose įgauna sodrę rudai vyšninę spalvą. Verdame apie 20 minučių. Kitus kiaušinius taip pat aprišiu žolelėmis ir gėlelėmis ir supakuosiu margose svogūnų lukštose. Rudi lukštai nuo rodų svogūnų, o žalieji jūs atsimenate iš pirmos kiaušinių dažymo dalies, kai išdžiovinau svogūnų lukštus primirkusius briliantinę žalumą. Neseniai sužinojau, kad Velykų dieną negalima šluoti namų, nes išluosime laimę. Taip pat negalima nieko skolinti, nes praskolinsime sveikatą. O norint turtingų metų per Velykas reikia paukoti elgetai. Tai aišku prietarai, ir aš ne visais prietarais tikiu, bet šitie privertė susimąstyti. O jūs ar tikite kokiais nors prietarais? Jei taip, spauskite pirštelį į viršų ir parašykite komentaruose. Bus įdomi statistika. Supakuotus kiaušinius sudėsime į puodelį. Nepamirškite šaukšto druskos, kad kiaušiniai nesuskiltų. Nors ne visada tai padeda. Ir užpilame vandenį. Virsime apie 20 minučių. Na kągi, pažiūrėsime, kągi mes čia prisieksperimentavome. Kiaušiniai, kurie virė raudonų svogūnų lukštose, labai gražios sodrios spalvos. O šakelės, kurios buvo sumirkytos briliantinėje žalumoje, paliko žalius piešinius. Margučiai, kurie buvo supakuoti į margus svogūnų lukštus, nusidažė tik geltonai. Žali lukštai nepaliko jokių žymių, tai daugiau neverta su jais ir žaisti. Žalio žymės liko nuo šakelių sumirkytų žalumoje. Galutinis rezultatas man patinka. Šiandien eksperimentuosime dažant margučius gamtos dažais. Štai tokie margučiai man gavosi. Manau, kad margučiai labai puikus ir spalvingi. Aš panaudojau ciberžolės miltelius, hibiskų žiedų arbatą ir tradicinius svogūnų lukštus. Pirmame variante aš užvirinau vandenį ir užpyliau ciberžolės miltelius, svogūnų lukštus ir hibiskų žiedus. Palaikiau, kol atvėsiu ir dar kartą užvirinau. Atskirai išviriau kiaušinius ir karštus kiaušinius sumerkiau į paruoštus nuovirus. Hibiskus arbatoje kiaušiniai gavosi mėlyni. Šviesiai mėlynas nuovirė buvo 10 minučių. Vidutinis 30 minučių, o tamsiausias 2 valandas. Visi kiaušiniai buvo balti. Svogūnų lukštose pirmas kiaušinis buvo rudas ir laikiau 10 minučių. Antras taip pat rudas, bet laikiau 2 valandas. Jis gavosi tamsiai raudonas. Paskutinis buvo baltas ir nuovirė mirko pusvalandį. Ciberžolės nuovirė kiaušiniai nusidažė geltonai per 20 minučių. Baltas įgavo gražią geltoną spalvą, o rudas tik šiek tiek. Vieną melsvą kiaušinį taip pat įmerkiu ciberžolės nuovirą ir po 10 minučių jis buvo gražiai žalias. Antras variantas. Išvirtus karštus kiaušinius apdėliojau virtai šlapiais svogūnų lukštais ir hibiskus žiedais. Susukau į maistinę plėvelį ir palikau 2 valandoms. Gavosi taip pat labai įdomus margučiai. Dabar leisime jiems nudžiūti ir aš parodysiu savo vakarykščius eksperimentų rezultatus. Kiaušinis mirko ciberžolės, po to hibiskaus nuovirė. Kiaušinis buvo susuktas į plėvelę su hibiskaus žiedais ir svogūnų lukštais.
Šiam kiaušiniui panaudojau svogūnų lukštus ir kelis lapelius hibiskaus. Ir mirkiau svogūnų nuovirį. Šitas kiaušinis po 10 minučių mirko. Hibiskaus nuovirė, o po to ciberžolės nuovirė. Dabar margučius patepsime aliejumi, kad įgautų gražų blizgesį. Mano išvados, kuo ilgiau kiaušiniai mirks nuovirė, tuo intensyvesnė spalva jie įgaus. Balti kiaušiniai nusidažo gražiau nei rudi. O raudonai spalvai išgauti svogūnų nuovirė reikia laikyti rudą kiaušinį. Dar dariau daug eksperimentų su burokėliais. Galutinis variantas gavosi labai gražios spalvos, bet apie tai jau kitais metais. O dabar man labai svarbi jūsų nuomonė. Parašykite komentaruose, kuris margutis jums patiko labiausiai. Nebijokite eksperimentuoti, nes viskas genialu, kas paprasta. Šiandien jūsų dėmesio ir įvertinimo laukia labai neįprastas margučių dažymo metodas su nagų laku. Ir eksperimentų mėgėjai galės pradžiuginti savo artimuosius spalvingais velykų margučiais. Prireiks geros nuotaikos, na ir šiek tiek fantazijos. Šitokia dažymo technika vadinasi erbu. Tai labai sena dažymo technika, kurios pagalba jūsų kūriniai bus unikalūs ir nepakartojami. Mums reikės įvairių spalvų nagų lako. Kuo ryškesnis lakas, tuo spalvingesni bus margučiai. Kietai virtų kiaušinių, dantų krapštuko, indų su vandeniu ir pirštinių. Na, o dabar tai, kas labai svarbu. Kiaušiniai turi būti sausi ir atvėsę. Į indą, kuris jau nebereikalingas, pripilsime kambario temperatūros vandens. Vandens temperatūra taip pat labai svarbi. Nešaltame ar karštame vandenyje lakas gali pavirsti plėvelę arba tiesiog nuskęsti. Imam įvairių spalvų nagų laką ir lašiname į vandenį. Mums reikia, kad lakas išsisklaidytų vandens paviršiuje. Dantų krapštuko pagalba suformuojame mums patinkantį piešinį. Ir dviejų pirštų pagalba atsargiai mirkiam kiaušinį į vandenį, kol jis bus pilnai apsemtas. Ištraukiam ir laukiam, kol išdžius. Galima padaryti tokį stovelį iš kempinėlės ir dantų krapštukų, tada nereikės kiaušinio džiovinti rankoje. Jei turite fantazijos, galima padaryti įvairias gėles ar lapelius.
Štai toks įdomumas man šiandien gavosi. Nebijokite eksperimentuoti ir būsite maloniai nustebinti puikių rezultatų. Artėja Velykos. Šventė, kai visų mūsų stalus puoš puikus įvairias spalvių margučiai. Atgimstančios gamtos, gyvybės, gėrio ir vaisingumo simbolis. Todėl šiandien jūsų dėmesio ir vertinimo lauks dar vienas margučių dažymo natūraliais gamtiniais dažais eksperimentas. Šiandien savo kūryboje mes naudosime tai, kas auga gamtoje. Bet prieš tai mums reikės gerai nuplauti ir nuriebinti savo kūrybos objektus. Ir į pagalbą mums geranoriškai skuba maistinė soda. Litre vandens ištirpiname vieną valgomąjį šaukštą sodos. Ir šiuo stebuklingu tirpalu pasikvietė į pagalbą paprasčiausią kempinėlę, kuri taip pat nori daryti stebuklus. Atsargiai, kad netyčia nepažeistume kiaušinio lukšto, nutriname visus nešvarumus ir riebalus. Taip paruošti kiaušiniai nusidažo kokybiškiau ir jų spalvos būna intensyvesnės. Išpraustus kiaušinius perskalaujame po tekančių švarių vandeniu ir jie bus pasiruošę margintis. Vietoje dažų šiandien naudosime paprasčiausius svogūnų lukštus ir džiovintus kinrožių žiedus, ar kitaip vadinama hibiskus arbatą. Taip pat galima išpurtyti ir užmirštą skilamušį, ką aš ką tik ir padariau, ar smulkiai prikarpyti popieriaus skiautelių. Tai taip pat duos šiokį tokį efektą. Šlapius kiaušinius apdedame smulkiomis juostelėmis sukarpytais svogūnų lukštais, ar džiovintais kinrožė žiedais, ar pamaišant ir vienu ir kitu. Žodžiu, kaip galim, kaip mokam ir kaip tik sugalvojam. Įpakuojam į kokią nors skepetą ar švarią kojinę, kuri jau nebereikalinga, ir užrišame, kad mūsų lobis bevirdamas neišsisklaidytų. Nors komentaruose radau patarimą, kad ant šlapio kiaušinio geriau viskas prikimba, mano atveju tai nelabai pasiteisino. Tikriausiai kažką netaip supratau ar netaip padariau. Kuo smulkiau bus sukarpyti svogūnų lukštai, tuo raštas puošintis mūsų margutį bus smulkesnis ir įvairesnis. Kadangi šiandien mano tikslas išgauti žalią atspalvį, nes jis simbolizuoja pavasarį, gerumą ir viltį, tai maišysiu svogūnų lukštus su kinrožė. Svogūnų lukštai suteikia kiaušiniams įvairius gelsvus atspalvius, o kinrožė žiedų nuoviras, nors jis ir yra vyšninis, kiaušinius nudažo įvairiais melsvais atspalviais, o geltonas sumaišytas su mėlynu turėtų gauti žalias. Dar labai norisi išgauti pilkšvą atspalvį, kuris ir bus žemės simbolis. Kažkur skaičiau, kad jei kinrožė žiedų nuovirė dažytus kiaušinius perplausime šaltų vandeniu, tai jie nepamėlynuos, o liks įvairių pilkų atspalvių. Taigi pabandysime ir tokį variantą. Į vieną puodelį keliauja džiovinti kinrožių žiedai, o į kitą svogūnų lukštai. Būtinai į abu puodelius reikia įberti druskos. Nežinau, kiek tame yra tiesos, bet sakoma, kad verdant kiaušinius pasūdytame vandenyje, yra mažesnė tikimybė, kad įtrūks kiaušinio lukštas. Dar reikia, kad kiaušiniai būtų kambario temperatūros, tai yra bent porą valandų pastovėtų nešaldytuvi. Ir juos reikia sudėti į kambario temperatūros vandenį ir neskubėti užvirinti, kad kiaušinis šiltų palaipsniui. Sudedame supakuotus kiaušinius ir užpylus vandeniu, kad viską apsemtų, puodelius išsiunčiame ant viryklės, kur vandeniu užvirus, supakuoti į tokius storus patalus kiaušiniai virs apie 15 minučių. Po to viryklę išjungiame ir kiaušinius paliekame puode, tame pačiame tirpale, kuriame jie ir virė, kol atvės. Atvėsusius mūsų meno šedevrus perplauname šaltame vandenyje ir išpakavus žiūrime, ką turime. Kiaušiniai, kurių įpakavime buvo įmaišyta kinrožė ir virė kiaušinių lukštose, kaip ir buvo tikėtasi, įgavo labai įdomų žalią atspalvį.
o įmaišytos popieriaus skiautelės paįvairino jų margumą. Gražiausiai nusidažė kiaušiniai, kurie buvo supakuoti kartu su kinrožė ir svogūnų lukštų juostelėmis. Na čia aišku tik mano nuomonė. O kadangi vienas lauke ne karys, tai kviečiu ir jūs prisijungti ir parašyti, ką jūs apie tai galvojate. Kinrožės nuovirė virti kiaušiniai ir perplauti šaltų vandeniu tikrai nepamėlinavo, o liko įvairių pilkų atspalvių. O į medžiagą įviniuoti kinrožės žiedai paliko ant margučių labai įdomų piešinį, kažkuom primenantį natūralius laukinių paukščių kiaušinius. Nors pora margučių buvo iš karto konfiskuota, likusius vis tiek reikia patepti augaliniu aliejumi, kad įgautų gražų blizgesį. Štai toks galutinis šiandieninių eksperimentų rezultatas. Aš manau, kad pavykęs. Margučiai labai įdomus ir gražus. O ką vis tik manote jūs? Nepagailėkite minutės laiko. Ir nepamirškite įvertinti filmuko piršteliais. Belieka palinkinti puikios saulėtos pavasarinės nuotaikos ir įdomių idėjų ruošiant Velykų stalą. Iki.